Mėly broliai ir seserys, sveikinu visus jūs su šventomis kalėdomis mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus gimimo iškilme. Ši iškilmė mums visiems primena, kad Dievas amžinas, Dievas tapo mūsų broliu, Dievas tapo žmogumi, kad kiekvienam iš mūsų būtų artimas, kad kiekvienas iš mūsų nesijaustume vieniši, niekam nereikalingi. Dievas ateina mūsų gelbėti, vaduoti iš visokio blogio, kančios, liūdesio, nevilties. Dievas trokšta su mumis išgyventi vienybę ir bendrystę. Dievas atneša taiką, susitaikymą į šitą žemę. Taip reikia, kad mes žmonės atsilieptume Dievui ir tarpusavį puoselėtume brolystę, taiką, ieškotume sutarimo ir bendrystės. Tegul šios kalėdos į mūsų tėvynę atneša daugiau taikos, daugiau vienybės, daugiau broliškumo, kad mes į viešpaties gimimą mūsų brolių atsilieptume tarpusavį ugdydami broliškumą ir neapleistume maldos mūsų Dievui, kuris yra gėrio, meilės ir tiesos šaltinis. Visiems gražių šventų kalėdų.